Sveiki, šiandien kalbėsime apie vaikus. Ko gero, ne tik man vienai, bet ir jums yra būsti tokia situacija, kad kai mažylis labai nori, labai prašo naujų kedų, nu, tokie spalvoti, gražus, tai neatsilaiko širdis ir tu perki jam tos kedus. Prašo trečios porcijos ledų, nu, bet nori vaikutis. Perki ledų, sako, mama nori atrakcionų parką, visa klasė buvo, aš nebuvau, ką daryti, reikia važiuoti atrakcionų parką. Nu, o aš gal kažkaip čia prieš 3 metus tos kedus pirkau, dar neišaugau, tai ir galėsiu sau toliau juos nešioti. Tai va ta situacija, kai mes vaikui duodame viską, nes vaikas yra mums brangiausias pasaulyje. Kokias čia rizikos atsiranda ir kaip neužsiauginti namie monstriuko ar karaliuko, šiandien kalbėsime su edukologe Austėja Landsbergiene. Sveiki. Labą dieną. Austėja, ar jums šitą temą atrodo aktuali? Aktuali. Tenka susidurti aktuali. Su tokiom situacijom, kaip man čia pasirodo, tenka susidurti. Čia vienas dažniausių klausimų. Tikrai ir tėvų, ir pažįstamų, ir draugių. Tai, ką, na, daryti, ką daryti? Kaip per daug nemylėti vaiko. Ir kaip pajusti tą ribą, ar ne? Na, nes, kaip jūs ir sakote, tas vaikas nepaprastai brangus, nepaprastai mylimas. Ir atrodo, na, negi gaila, ypač jeigu galiu. Ypač jeigu galiu ir laiko prasme, ir finansų prasme, jeigu aš galiu tuos batelius nupirkti, tai ką man tas, na, ką man tos vaiko ašaros, ką man tas vaiko pykčio priepolis, ką man tie žodžiai, kad vat, visiems tai nupirko, o tu tai jau man ne. O jie galų gale moka ten taip prieiti, sakyt, mamytė, brangiausia, tu mano geriausia, bū gera, nupirk. Ar ne, nu, oi, tai jie mus geriausiai pažįsta, dėl taip. To jie žino visus mūsų mygtukus. būtų blogai, jeigu taip nebūtų, čia jų darbas. Jie nuo pat pirmosios, na, gyvenimo akimirkos stebimus. Ir jie stebi mus, ir ypač kol vaikas dar nekalba, tai, na, jis stebi mūsų veido išraišką, jis skaito mūsų kūno kalbą. Dėl to būtent mūsų vaikai mus pažįsta taip gerai, kaip niekas kitas. Netgi kartais sakyčiau, geriau negu mūsų tėvai mūsų vaikai pažįsta. Pajaučia, ar taip, ne? Jie taip, net pajaučia mūsų emocijas. Nes jie skaito mus. Ir dėl to jie puikiai žino, na, ką pasakius, mes labai apsidžiaugsime, ar mes susigraudinsime, ar supyksime. Aha. Ir kada tai tampa problema? Nes ko gero būtų negražu sakyti, nemylėkime savo vaiko per daug. Nu, mylėti ko gero reikia. Bet kada tai tampa, na, jau forma, kuri po to bus po kažkiek laiko tikrai didelė problema? Labai sunku, na, tokios vienos ribos nėra, kad vat, iki čia viskas yra puiku, o jau nuo čia nebe. Dėl to, kad kiekvienas vaikas yra labai skirtingas. Ir, na, mes socialios būtybės ir dėl to mums yra labai svarbu pajusti, na, kada mes vaiką galime palepinti, nelepinti, o palepinti, ar ne? O kada jau reikia braukti brūkšnį, kada mums reikia švelniai pasakyti, o kada jau reikia griežčiau. Iš esmės, turbūt, na, pagrindinis kriterijus yra tai, kad turi būti pagarba grįsti santykiai. Ir jeigu jau vaikas elgiasi nepagarbiai, arba su tėvais, arba su kitais bendramžiais, arba suaugusiais žmonėmis, tai turbūt jau riba buvo peržengta, nes vaikas jaučiasi galys ir turintis teisę elgtis nepagarbiai su jį supančiais. Mūsų laida tiesioginė, taip kad jeigu turite klausimų, tikrai jas užduokite arba Delfi Facebook'o paskyroje, arba Delfi TV platformoje, pabandysime atsakyti, nes šią klausimą, aišku, visada yra daug šitą temą. Tai pagarba suaugusiam, ar ne? Ar jūs turite kažkokį metodą, kaip pavyzdžiui, na, dabar, čia žinot, tas poskis karos, jį nebuvo, tikrai galime žymiai daugiau duoti savo vaikams ir tų fizinių gėrybių ir pramogų, negu galbūt buvo anksčiau. Ar jūs turite metodą, kas yra tas sveikas davimas? Ar tai turėtų būti grįsti kažkaip, tu padarai tą, aš tau duodu tą, ar tai mainai turi būti, ar susitarimai kažkokie su vaiku, ar vaiko nu, motyvacinė sistema, kaip tai turėtų atrodyti teisingai? Na, vienas iš tokių būdų yra su vaiku nuo pat ankstyvosios vaikystės kalbėti apie norus ir poreikius. Na, ar tu nori, ar tau reikia, ar ne? Ar tau reikia batų? Ar tu nori dar vienos paros batų? Taip. Ar tau reikia kuprinės? Nes iš tiesų, pavyzdžiui, vaikas galbūt tikrai neturi kuprinės. Ir galbūt jau, na, jo senoji kuprinė yra suplyšusi, nebetinkama ir taip toliau ir panašiai. Ar vaikas
nori naujos kuprinės, nes tarkim dabar visi ten su kokio nors animacinio herojos kuprinėmis atėjo į mokyklą. Tai vėlgi, kaip tai galima atskirti, kad norai tai yra gimtadienio norai. Na, tarkim, pirmosios komunijos, va dabar vasara neseniai baigėsi daug vaikų. Ar ne, tai yra norai. Ko tu norėtum dovanų? Tai galima tiesiog tą nukelti, kad žiūrėk, tu dabar turi kuprinę, bet spalio mėnesį yra tavo gimtadienis. Jeigu tu tikrai to labai nori, tu gali paprašyti naujos kuprinės savo gimtadienį. Ir tada dažnai vaikai sako, ne, tai tada nenoriu. Nenoriu, kodėl per ilgai laukti jau... Ne, nes tiesiog nėra taip jau, tas noras nėra jau toks labai didelis, kad reikėtų naujos kuprinės. Ai, dar šiemet pabūsiu, ar ne? Tai va, tai labai gerai ir iškristalizuoja. Ar tai yra, na, ar tai yra noriu, ar tai yra reikia. Nes jeigu jau vaikui reikia kuprinės, tai dažnai ir patys tėvai perka tą kuprinę arba ieško būdų, kad vaikas ją turėtų. O jau jeigu mes šnekame apie norą, tai tada vaikui galima pasiūlyti. Žiūrėk, na, aš puikiai suprantu, bet tu gali taupyti savo dienpinigius, tu gali prašyti gimtadieniui, tu gali ir taip visą tai suderinti, ar ne? Ir dažniausiai vaikai, jeigu iš tiesų tas noras nėra labai didelis ir tai daugiau yra tik tai užgaida, tai jie sako, ai, nieko, dar metus pavaikščiosiu su šita, pavyzdžiui. Bet čia yra tokia, na kaip, vadinasi, jeigu jisai kartą panorėjo ir buvo toks neatsparus, kad negalėjo palaukti tų poros mėnesių, ar nenoras išgaravo, nes reikėjo kažką padaryti arba lūktelti, tai kaip bus kita karta su tuo noru? Tai vadinasi, ne taip ir norėjo. Ne taip ir norėjo. Tai čia viskas gerai, taip ir palikti. Mano idėja. Mano tėtis toks tikras žemaitis visada sakydavo, žiūrėk, jeigu panorėsi, panorėsi ir praeis, tai taip ir turėjo būti. Jeigu panorėsi, panorėsi ir nepraeis, tai tada sėsim kalbėtis. Tai irgi yra, na, būdas patikrinti vaiko norą, ar ne? Nes kartais vaikai sako, oi, noriu lankyti baletą. Ir tada nueina, pavyzdžiui, į vieną užsiėmimą, ten ar mokytoja kažko paprašė, ar jos tonas truputį griežtesnis buvo, ar draugė pasakė, kad jos pėtkelnės netokios baltos kaip jos ir jau nebenoriu. Ar ne? Tai tada tu ir kalbi, gal tai buvo nemaloni patirtis, na, bet tu negali būrelio kaitalioti kas savaitę ar kas dvi, nes tai, ar tau patinka ar ne baletas, tu anksčiausiai žinosi po kelių mėnesių. Tu negali žinoti po vieno ar dviejų užsiėmimų, na nebent jau iš tiesų yra labai blogai ir tu tikrai nepataikiai. Bet tokie atvejai yra daug retesni negu tie, kur na, prasideda pageidavimų koncertas ir vaikas taip ir na, netranda nei savęs, nei savo mėgiamos veiklos ir kaip tik išmoksta labai įdingo dalyko mesti darbą, kai tik susiduria su sunkumu. Po to bus labai sunku, kai prasidės pažymiai, kai prasidės noras kažkur įstoti, nes, na, vaikui tik kažkas nepatiks ir mes, nepatiks ir mes, nepatiks ir mes. Net pačiame nuostabiausiame pasaulio darbe yra užduočių, kurios nėra nei smagios, nei malonios. Tai, na, su tuo mes turime dirbti ir apie tai su vaikais kalbėti nuo pat ankstyvosios vaikystės. Tai laukimas ar tam tikri dalykai, kuriuos tu turi padaryti iki to jau prizo ar dovanos gavimo, yra tas laikas, kur mes vaiko atsparumą truputėlį didinam. Taip. Kad tu būk antrus, tu palauk, nieko čia tau neatsitiks. Tai čia būtų toks vienas dalykas. O ką daryti, jeigu vaikas yra toks, nu, kuriam reikia čia ir dabar ir, nu, būna dar tų atvejų parduotuvėse, nežinau, kaip pas jūs mokyklose, darželiuose, ar būna tų atvejų, kai būna kyla skandalas. Labai priklauso nuo vaiko amžiaus. Jeigu mes kalbame apie iki mokyklinio amžiaus vaiką, ypač iki 4-5 metų, tai yra visiškai normalus toks elgesys. Taip vaikas bando ribas. Griūti parduotuvėje ir šaukti. Taip, tai normalu, jūs sakot. Tai yra tokio amžiaus vaikui, tai yra normalu. Jeigu jau prieš mokyklinukas taip elgiasi, na, tai jau peržengia ribas, kas yra normalu, ar ne? O ką daryti tėvam? Tai jokių būdų nepasiduoti. Griūna, šaukia, aplinkui žmonės žiūri, tu galvoji greičiau, aš tik duosiu ir nešiuosi po pažas čia tą vaiką iš parduotuvės, nes gėda baisi. Ir aš žinau tą jausmą. Man visada norisi prie tų tėvų prieiti ir sakyti, jūs tik kvepuokite, viskas yra gerai, jūsų vaikelis va atrodo 3-4, čia yra normalu, jūs kvepuokite. Jeigu jums labai sunku, pasimkite žurnalą, pasislėpkite po jo, skaitykite jį, bet sulaukite arba tiesiog pakelkite vaiką
vaiką ir išsineškite jį. Išsineškite į erdvę, kur jau ir jūs geriau jausitės, ir vaikas galės nurimti, pavyzdžiui, nusinešti vaiką į mašiną. Šiaip su vaiku nereikėtų važiuoti į parduotuvę, jeigu jis yra alkanas, jeigu jis yra pavargęs, jeigu jis yra... Na, po sunkios ilgos dienos, ar ne, nes mes dažnai galvojame, va, vaikas buvo darželyje visą dieną, tai dar užlėksime į parduotuvę. Tai dažnai, o dar jeigu vaikas, na, prašiau miegojo tą dieną ar su kokiu draugu buvo susipykęs, tai 3-4 metų vaikui, kad jį gali ištikti pykčio priepolis, yra labai tikėtina. Tai, tai reikia labai pasvarstyti, na, ar vaikas nėra pavargęs, ar vaikas gali, nes bet kokia tokia situacija, na, didina to pykčio priepolio tikimybę. Bet blogiausia, ką mes galime padaryti, tai tarkim, na, vaikas užsimanė ledinuko, mes sakome, šiandien nepirksime ledinuko, jis krito ant grindų rėkia ir mes jam paduodame ledinuką. Tai kitą kartą jis tiesiog šauks ilgiau, nes jis žinos jau, kad kai šauki, gauni ledinuką. Tai jis tada tiesiog tik tai temps tą laiką ir, na, šauks labai labai ilgai, kol gaus tą ledinuką. Tai mūsų tikslas turėtų būti, na, jeigu nepavyko pirmą kartą, tai jau antrą, na, vėliausiai trečią kartą vis dėlto, na, sukaupti visus tuos savo likusius kantrybės ir jėgos likučius ir, na, nepulti pirkti to daikto, dėl kurio vaikas krito ant grindų. Bet jokių kitų papildomų bausmų sistemų taikyti nereiktų, nes, pavyzdžiui, irgi tas yra girdėta. Na, aš čia jau ne apie tą blogiausią, bet tarkim, ar ne, ach, tu šitai pasielgiai, tai dabar ten 3 paras nerodysim tau jokio filmuko per televizorių. Ne, tokiam vaikeliui reikia pasakyti, aš suprantu, kad tu labai nori saldainių, ar ten mašinytės, ar ne. Aš suprantu, kad tu labai nori, bet šiandien mes nepirksime. Ir aš tą tau sakiau, kai tu manęs paklausiai. Tiesiog labai ramiu balsu, na, maksimaliai įmanomai ramiu balsu vaikui kartoti. Bet kada vaikas siekia, jis nelabai girdis, tokio yra pusiau efekto būsenai, tai dėl to geriausia yra palaukti, kol vaikas nusiramins, tada atsitūpti prie jo ir pasakyti, aš matau ir aš žinau, kad tu supikai. Ir yra normalu supykti, bet tiesiog, na, šiandien mes nepirksime, tai einame namo. O ką daryti su tuo jau ūktelėjusiu vaiku, gal net ir paauglystai žengusiu, kuris grįžta, sako, na, mama, tėve, iPhone'ą noriu naujo, kokią kitą telefoną išmanausi, jau vėl visą klasę turi ir trenkia durimis, jeigu pasakai ne. Čia jau yra, na, kai jau vyresnis vaikas, tai mes jau kalbame apie jo susiformavusi vertybinį stuburą, ar ne? Ir kartais, aišku, ir toks vaikas dar pabando ribas, bet su tokiu vaiku jau turėtų veikti pokalbis, kur mes atsisėdame ir mes kalbame, nes su tokiu vaiku jau galima kalbėti ir apie šeimos finansus. Drąsiai, ar ne, kad vienos šeimos gali įgyti savo vaikams, kitos šeimos negali ir mes esame tokia šeima, kuri negali. Bet užtat mes galime su visa šeima važiuoti į parką savaitgalį ar kažką tokio, ar ne? Na, tiesiog vaikui paaiškinti. Mes dažnai galvojame, kad nepasakodami vaikui, nesidalindami su vaiku apie savo šeimos situaciją, tarsi apsaugome vaiką. Bet iš tiesų ta nežinia vaikui yra daug sudėtingesnė. Na, kodėl? Kodėl jo tėvai tai daro, mano tėvai tai daro, ar ne? Na, aš galvoju, tas argumentas vaiko galėtų būti irgi toks pakankamai paprastas, sakys, nu, mama, bet tu tai naują rankinuką nusipirkai šį mėnesį, o tai kodėl aš negaliu naujo telefono gauti? Tai žiūrėk, tai tu tada taupaisi savo dienpinigius ir tu galėsi irgi nusipirkti telefoną dėl to, kad tėvams reikia, kad vaikas turėtų tokį telefoną, kuriuo jis galėtų atsiliepti ir būtų pasiekiamas tada, kada reikia tėvams. Jeigu vaikas jau nori, nes mes čia kalbame apie reikia, ar ne, man reikia tave pasiekti, tai čia visiškai tas meškafonas puikiai atlieka šitą funkciją. Pavyzdžiui, mes taip darėme su savo vaikais. Jeigu nori išmanaus, turi taupyti, ar laukti gimtadienio, prašyti, kad visi tada atneštų pinigelius, tai mūsų sūnus tik tai 14 sulaukęs vis dėlto nusprendė, kad tikrai jau nori labai išmanaus. O iki 14 jis puikiausiai eidavo, aišku, pasikeitė laikai, dabar vaikai jau jaunesni, bet ir kainos yra labai nukritusios, kur jau vaikas, kuris tikrai to labai labai nori, jis gali rasti būdų, na, ar per gimtadienį, ar kažkaip kitaip, ar kalėdas, ar susitaupyti pats jau tų pinigėlių ir pasikeisti tą savo meškafoną į jau tą išmanųjį. O ką daryti su ta situacija, kai vardan šventos ramybės visuose restoranuose ar net ir pleže, kas yra ko gero darbais, jau vaikai turi planšetes, telefonus ir jie tiesiog sėdi savo kanaluose?
Šiaip ganėtinai liūdna, nes mes turėtume skatinti vaikus užsimti na, veiklų įvairovę, ne įkristi tą vieną veiklą. Ir aišku, na, tas išmanus yra labai patrauklus. Mes patys žinome, suaugę lygiai taip pat yra įkritę į tuos telefonus kaip ir vaikai. Deja, taip. ir vaikai matydami savo tėvus įkritusius ir patys įkrenta į tą telefoną. Tai visų pirma, mes turėtume pažiūrėti į save. Kiek mes telefone leidžiame laiko, ar tikrai kiekvieną kartą piptelėjus bėgame žiūrėti, kas ten piptelėjo ir visa kita. Nes vėlgi grįžtu prie to, kad vaikai mus stebi ir mokosi iš mūsų, ar ne? Jeigu tėvai nėra įkritę į telefoną visą laiką, o vaikui tai yra labai patrauklu, tai galima riboti tą laiką, ar ne? Kalbėtis apie tai, kad dabar mes skaitome, dabar tu susirask veiklos pats, o va štai yra valanda ar pusvalandis, kada tu gali ar žaisti žaidimą, ar atlikti namų darbus ir naudotis visom technologijom, nes dabar nereikia pamiršti ir to, kad ypač vyresniems vaikams ir namų darbams reikia prieigos prie interneto, reikia tų technologijų. O kiek jūs patartumėt laiko, kokie yra tie optimalūs rėžiai vaikui žaisti, tiesiog žaisti? Šiaip, Amerikos pediatrų asociacija, ar ne, kurie tikrai remiasi labai daug tyrimų, tai nerekomenduoja vaikams iki 2 metų visiškai to vadinamojo ekrano laiko, virš 2 metų iki maždaug 4 maksimaliai riboti, bet neviršyti pusvalandžio per dieną, o jau pradėjusiam lankyti mokyklą neviršyti valandos. Ir kai aš sakau ekrano laikas, tai į tai įeina ir telefonas, ir televizorius. Ir visas ekranas. Ir labai dažnai tėvams atrodo, kad jeigu fone eina televizorius, tai jau nebėra ekrano laikas. Tai ne. Net jeigu fone eina televizorius, tai žinios, jau pavyzdžiui, yra ekrano laikas. Kurių vaikas nežiūri, bet vis tiek. Jeigu vaikas yra tame kambaryje, tai yra ekrano laikas. Ir jums pavyko savo vaikus auginti pagal šitą principą valandą telefono? Na, mes labai ilgai iš vis neturėjome iki turbūt vaikam buvo jau 7, kai visai neturėjome televizijos, turėjome televizorių, bet žiūrėdavome tik tai savaitgaliais ir tik tai truputį. Aišku, mums dar pasisekė, nes mūsų vyresnieji, ypač vaikai augo, kai dar tos technologijos nebuvo taip plačiai paplitusios, bet mes labai sistemiškai ir labai sąmoningai ir kalbame ir šnekame su vaikais. Na, pavyzdžiui, Prancūzijoje, ar ne, nuo šio rudens buvo ir yra uždrausta mokyklose naudotis ne mokymo reikmėms, telefonais ir kompiuteriais. Tai valstybės dar ieško savo sprendimų, lygiai taip pat kaip tėvai, nes kol kas mes neturime pakankamai ilgą laiką trukusių mokslinių tyrimų, kad galėtume jau daryti rimtas mokslinės išvadas. Mes turime indikacijas, bet jau labai rimtai apie tai kalbėti negalime, tik tiek, kad žinome, kad taip, tai turi tokį poveikį kaip kitos narkotinės medžiagos, kad yra įpratimas ir labai sunku to įpročio atsikratyti. O kokios rizikos, kai tėvai nepasako to ne? Na, pavyzdžiui, duok telefoną arba aš rėksiu ir tu sakai, prašau, tik nerėk. Kokios pasekmės vaikui ir apskritai santykiam šeimoje, kai tėvai nemoka nepasakyti, mes labai nemokam visi nepasakyti. Na, visų pirma, mes truputėlį iškreipėme tėvystės sąvoką, tarsi kur vaikai tampa labiau draugais, o ne vaikais, ir mes labiau draugais, o ne tėvais. Vaikai turi savo draugus, savo bendramžius draugus, o mes, mūsų pagrindinis kaip ir saugia, turėtų draugauti su savo. Taip, mano geriausios draugės yra mano amžiaus, o ne 6-metės, ar ne? Tai tą reikia labai suprasti, kad mes netraumuojame vaiko būdami tėvais. Kaip tik mes vaikui brėžiame ribas, o visi moksliniai tyrimai rodo, kad ribos suteikia vaikui aiškumą ir saugumą. Dabar vis daugiau vaikų patiria nerimą. Ir netgi psichologų įvairios asociacijos jau nemažai varpais skambina, kad vis daugiau vaikų net pradinėje mokykloje išgyvena nerimą. Ir aš manau, kad viena iš tų priežasčių, tai jau yra įrodyta, viena iš tų priežasčių ir yra tai, kad tėvai nebeturi aiškių taisyklių, nebebrėžia aiškių ribų, nebesako žodžio ne, nebesako stop, o vaikai toje
toje neaiškioje aplinkoje, kur neaišku, kur yra ribos, ji jiems yra bauginanti, o ne įgalinanti. Tai reiškia, kad mes atvirkščiai nieko nepadedame vaikui, o kaip tik jisai yra pasimetęs tarp visų galimybių ir norų, žino, kad kaip ir viską gali gauti, bet jaučia viduje ko gero, kad gal ir nėra labai gerai, kad jis tą gauna. Tai reikia struktūros taip, ir taisyklių. Nes tos struktūros nebuvimas yra ne meilės išraiška, o meškos paslauga vaikui. Kodėl mes taip darome? Ar dėl to, kad iš tikrųjų labai mylime savo vaikus, ar atvirkščiai? Mums tiesiog patogiau taip gyventi. Aš manau, ir tai. Mes ir labai mylime savo vaikus. Ir anksčiau, na, žinote, šeimos turėdavo 7, 10, 12 vaikų. Tai, na, būdavo vienas, du suaugę ir labai daug vaikų. Ir tu nori, nenori, jie turėdavo aukti ir savarankiškesni, ir vienas kitam labiau padedantis, ir taip toliau ir panašiai. Dabar, kai vaikelių yra vienas, du, na, jau keturi, tai jau čia daug, ar ne? Tai tada tie vaikai gauna be galo daug dėmesio, be galo daug meilės, be galo daug tos individualizacijos. Ir tada, na, yra mums sunku atsitraukti, nes tarsi vaiko gyvenimas tiek persipina su mūsų, kad, na, jau net mamo sako, mes išmokome sėdėti ant poduko, mes važiuosime į baletą ir taip toliau ir panašiai, o ne tai, kad aš nuvešiu savo dukrą į baletą šiandien, ar ne? Tai net mūsų retorika pasikeitė, mes tarsi tapome vieniu su vaiku, o ne tiesiog, na, gyvenantis drauge, mylintis vienas kitą, du atskiri žmonės. Tai ir aišku, mes labai skubame, na, daug greičiau yra ne kalbėti su vaiku, kaip svarbu paragauti tai, ko jis nemėgsta, o iš karto paduoti tai, ką jisai mėgsta, suvalgys ir greitai, vat viskas, viens, du, trys ir pasibaigs. Ir tada aišku, kai vaikui, na, neplečiame tų ribų ir nesiūlome pabandyti įvairesnio maisto ir taip toliau ir panašiai, na, tada jis vis labiau ir labiau apsiriboja tik tai tuo, kas jam patinka ir kas jam yra malonu. Jūs prieš laidą tokią įdomią istoriją papasakote apie tai, kodėl logopedų dabar žymiai daugiau reikia. Pasidalinkit su visais. Kaip čia su tuo valgymu susiję? Viena iš priežasčių yra ta, kad vaikai valgo vis daugiau trinto maisto. Ir vėl yra tam kelios priežastis. Tai tėvai bijo, kad jie užsprings. Ir ypač jeigu užspringsta, ar ne? Nes jie valgo morką, jie valgo obolį, nes kai jau vaikas turi dantukų ir gali kasti, tai jau jis gali valgyti maistą, kurį reikia kramtyti. Bet kadangi jis dar yra mažytis, jis dar tik mokosi kramtyti natūralu, kad jis užspringsta. Dėl to ir turi būti šalia suaugęs, kuris, na, jeigu kasnis bus per didelis, ištrauks tą kasnį, jeigu vaikas užsprings, na, padės jam atspringti ir taip toliau ir panašiai. Bet tėvai taip bijo, kad vaikas užsprings, na, kad jau čia jiem visi aplink manys, kad jie yra blogi tėvai ir taip toliau ir panašiai, kad trina maistą ne tada, kada jau vaikas galėtų puikiai valgyti. Aišku, tada vaikas, na, nebenori kramtyti, nesgi daug smagiau yra siurbti. Paprasčiau, taip, su šaukštu ar šiandėliu dar smagiau. Taip, ir tada vaikas jau kai reikia kramtyti, tada net ir yra sunku ir žandikaulis skauda. Kodėl? Nes tiesiog žandikaulis yra, na, visi mūsų padargai yra silpnesni. Ir va toks susidaro užburtas ratas, kad iš to, na, gero norėjimo ir norėjimo apsaugoti vaiką, mes truputėlį, na, pasislinkome į tą pusę, kur jau, na, ne tai, kad kenkiame vaikui, bet darome tokią meškos paslaugą, nes jis visieną turės išmokti kramtyti. Tik tai jam jau bus tas sunkiau ir daugiau pareikalaus pastangų, negu kad jis būtų natūraliai pagal savo amžiaus tarpsnius išmokęs to, kada reikėjo. O jeigu būtų tokia, na, esminė taisyklė, jūs dabar vis tiek matote daug šeimų, daug vaikų, įvairaus amžiaus, koks būtų jūsų esminis pastebėjimas apie šiuolaikinį vaikų auklėjimą ar gal net ir patarimas, ką, ko daryti ar ko nedaryti? Šiandien tėvai labai daug kaltės jausmo jaučia. Tikrai, mes siaubingai bijome traumuoti savo vaikus. Bet traumuoja vaikus, na, tik fizinis ir emocinis smurtas. Ir auklėjimas tikrai vaikų netraumuoja. Ir tiesiog drąsiau auklėti savo vaikus. Nebijoti pasakyti ne, nebijoti taisyklių, nebijoti brėžti ribų. Tai tikrai nėra priešprieša meiliai. Tai kaip tik yra, na, va, toje partnerystėje su meile, auklėdami vaikus, mes jiems dovanojame didžiausią gyvenimo dovaną. Austėja, ar čia vis dar ta siekėmybė prancūziškas vaikų auklėjimo stilius, kur, na, daugybė ir knygų prirašyta ir filmų matyt rodyta, kaip kultūringai vaikai restoranuose
dalyvauja kalba pokalbiuose. Ir ar čia ta vizija? Na, kiekviena kultūra yra ir savita, ar ne? Vien per pastaruosius metus buvo parašyta ir kaip vokiečiai auklėja vaikus, ir kaip danai auklėja vaikus, ir kaip prancūzai auklėja savo vaikus, ir taip toliau ir panašiai. Ir tarsi mes ir vėl mėtomės nuo vieno prie kito, nuo kito prie trečio, nuo trečio prie ketvirto. Aš manau, kad mes, na, puikiausiai žinodami tuos esminius dalykus, na, kas traumuoja vaikus, galime brėžti Na, ir nusistatyti savo šeimos taisyklės, dėl to, kad, kaip ir sakau, esmė yra pagarba. O jau ar vaikas lauks, kol mes visi pavalgysim, ar vaikas pavalgęs gali pasakyti ačiū ir nusinešti savo lėkštę, čia yra kiekvienos šeimos reikalas. Ačiū, čia ta tema, kuri niekada nesibaigia ir neišsenka. Aš garantuoju, kad susitiksime Austėje ir kitą kartą. Ir ačiū Jums, kad atėjote ir ačiū Jums. Kad žiūrėjote, na ir ką, auginkime vaikus su didelė meile, bet taip pat nepamiršim, kad mes tėvai, o jie vaikai. Ačiū, iki.